Rudaminos švenčiausiosios trejybės bažnyčia statyta ilgai. Statybų eigoje keitėsi architektai, tad jos atskirų dalių architektūra skirtingų laikotarpių ir stilistikos. 1900 metais rekonstrukcijos metu šventovė įgyjo neobarokinių bei neoklasicistinių bruožų. Pagrindinį priekinio fasado tarpsnį sudaro plokštuma, vertikaliai skaidoma pilastrų, laikančių stambų profiliuotą karnizą. Viena tarpsniai bokštai apjungti neaukštos atikinės senelės, užbaigti nedideliais mediniais bokšteliais žibintais. Itin žavus barokinis akcentas – lenktų formų prieangis, papuoštas gausiai profiliuotais karnizėliais. Ne kartą perstatyti aštriosios skirsnos dvaro rūmai savo dabartinę išvaizdą įgavo XIX amžiaus pradžioje ir viduryje vykusių statybų ir rekonstrukcijų metu. Tarpukario laikotarpiu bei sovietmečiu rūmai buvo rekonstruojami pagal juose įsikūrusių įstaigų poreikius. Saikingi, klasicistiškai griežti rūmų fasadai, simetriški. Pagrindinėme fasade masyvus portikas su keturiomis jonieninio orderio kolonomis. Dvarą juose karnizas dekoruotas dantukų rašto ornamentu. Lakonišką rūmų dekorą pagyvina antro aukšto langai papuošti penkiasieniais ir tiesiais sandrikais. Nors rūmai šiuo metu nėra geriausiame stovyje, viduje vis dar yra išlikusių autentiškų praeities likučių. Ežerų supamuose Veisiejuose stovi monumentalus be bokštis bažnyčios pastatas. Tai Švento Jurgio šventovė, pradėta statyti dar 18 amžiaus 3 ketvirtyje. Netikėtai mirus fundatoriui, bažnyčios statyba įstrigo ir buvo užbaigta jau tik 1817-aisiais. Bažnyčios fasadus smulkiai dalina pilastrai ir mentės, juose masyvus antablementas. Barokinį įspūdį sustiprina pagrindinio fasado dalis jungiančios išlenktos atikinės senelis, bei virš pagrindinio frontono esantis frontonėlis su kryžiu. Erdvinava skaidoma arkomis apjungtų pilastrų. Pilastrai laiko masyvų antablementą su kita spalva akcentuotų frizu ir gausiai profiliuotų karnizu.